Panevėžio miesto dailės galerijoje atidaryta 24-ojo Panevėžio tarptautinio keramikos simpozimo paroda. Miela, jau paskelbtas 24-ojo tarptautinio keramikos simpozimo uždarimas ir parodos atidarimas. Tiek menininkai, tiek susirinkę panevėžiečiai miesto svečiai jau keliauja į keramikos paviljoną žiūrėti ir sulaukiam labai daug svečių, o taip pat sulaukiam ir kolegų iš Trakų istorijos muziejaus, direktorė ponia Alvyga, kuri tiesiai atkeliavo ne iš savo pilies Trakų, o iš Lenkijos pilies Marienburgo. Tai labai graži draugystė, kūriniai keramikos yra keliavę į Trakų muziejų ir tikiu, kad be jų išvardintų artimų muziejų Zarasų ir Biržų, manau, su direktorė ponia Alvyga šiandien sutarsim, kad ir Trakus aplankys tie kūriniai. Tikrai. Ačiū ir gero žiūrėjimo visiems lankymo šios parodos iki lapkričio pradžios. Simpoziumas praėjo tikrai labai gerai. Aš manau, kad visiems yra dabar be galo daug emocijų, visi labai laimingi. Žinoma, kaip ir kiekvieno simpozimo metu, ta prasme, ugnis, jinai yra tarsi tų kūrinių bendraautorė. Tai čia netrūko nei kažkokių džiaugsmingų akimirkų, nei tam tikrų nusivylimų, bet visą laiką yra labai smagu tai, kad po tų išdegtų darbų, sakykim, tai pamatymo, jeigu ir kažkas nepavyko, mes visą laiką visi randam tikrai kokį nors gerą sprendimą ir dabar vat parodoje galėsit pamatyti tiesiog nuostabius kūrinius, kurie papildys mūsų kolekciją ir, manau, papildys labai reikšmingai. Šiemet simpozime dalyvavo 8 keramikai iš Lietuvos, Brazilijos, Jungtinės karalystės, Lenkijos, Ukrainos, Taivano ir Pietų Korėjos. Vertinam be abejo teigiamai, nes tai toks didelis kultūrinis postumis mums visiems yra. Mes visi pasidalinome savo ten, nežinau, patirtim apie kitus simpozimus, kur galima važiuoti, pamatėme skirtingas technikas, kaip kiti dirba. O rezultatas tai gal nėra jisai šiuo atveju pats svarbiausias dalykas, bet manau, kad ir darbai irgi išėjo pakankamai gerai. Koks yra sunkumas, kad degama vienu degimu. Paprastai mes keramikai išdegame biskvitą ir tada dedame glazūrą. O čia viskas yra degama per vieną kartą, tai galbūt šiek tiek efektas, kurį gauni, yra ne visada toks, kokio tikiesi. Bet kartais jisai netgi geresnis negu galvoji. I so like this symposium and I spend time so nice in Panevėžys. I think the organizer was so cool because we hard work and at the same time have a lot of funny time and relax and we have no stress. I don't know how this explain, but we work a lot, but all our work is structured by organizers, and we have kill before 1 week first and second year, so we have time to see maybe some ad for our work. So I like it so much. I'm really and I think we so lucky because of this weather, and we walk in a lot and see a lot Panevėžys and near interesting place. So yeah, I think it's so nice symposium. So for me the symposium was an amazing experience because we can exchange ideas, we can exchange knowledge about art, and we could to be together with all artists from all countries, and it is a great experience because we are all the time improving our technology, and it's to be here and exchange ideas, exchange culture is the main point for our artists and for the culture in the Panevėžys. I'm very happy. Thank you so much. I'm actually today we're quite sad because it's the end, and it's a lot of feelings that every good memories just stay here for in my mind, and because I have right now more friends and more things to remember, good things, and I'm very sad that it ends. And I think it make a very strong mark in me and change my point of view about ceramic and how we create and what we can do later. So.
24-ojo Panevėžio tarptautinio keramikos simpozimo parodos atidarime dalyvavo ir garbingi svečiai, kurie taipogi negalėjo pagirų renginio organizatoriams ir dalyviams. Iš tiesų simpozimas tradiciškai dovanoja miestui pakankamai stiprių darbų, nes jau kaip ir minėjau atidarime, nors jau vyksta turbūt 24-asis, o šiaip jau 34 metus, bet tikrai sugeba nustebinti kiekvienas simpozikas ir tikrai rezultatai labai įdomus. Autoriai labai skirtingi, bet tikrai darbai labai originalūs ir tikrai džiaugiuosi eksponatais, kurie praturtins mūsų keramikos, meninės keramikos kolekciją. Pirmiausia, noriu padėkoti organizatoriams, kurie nepailsta tiek metų kaupti šitą visą lobį ir svarbiausia, tą žmogiškus santykius, kuomet suvažiuoja visas pasaulis į Panevėžį ir išsiveža iš čia tą žinutę, kad Panevėžys yra ne tik Lietuvos, bet ir turbūt ko gero jau pasaulio tikrai keramikos vienas iš svarbiausių centrų. O pamačius darbus iš ties, apima pavydo jausmas, tokio balto gero pavydo jausmas ir iš ties gera, kad žmonės vienyje būtent menas, kad jie per kelias savaites geba sukurti tai, kas gali džiuginti kiekvieną mūsų ir iš tikrųjų suteikti džiaugsmą ir viltį, kad pasaulis yra ne tik tais karas. Tai šitame kontekste iš tikrųjų tai yra labai labai svarbu. Šiais laikais yra labai geidžiamas ir visų vartojamas ir norimas žodis inovacija. Tai manau, kad šios simpoziumo tradicijos ir gimdo visas tas inovacijas. Inovacija neatsiranda tuščioje vietoje iš kažkur tai. Tai gilios tradicijos, puoselėta aplinka, kultūrinė aplinka, meninė aplinka ir miesto kontekstas bei miesto kūrėjų kontekstas ir leidžia per tokias tradicines vystyti ir kurti naujas inovacijas, naujas erdves ir naujus veiksmus, naujus karybinius atradimus. Tai yra labai svarbu ir tai yra labai vertintina ir labai džiaugiuosi, kad tiek Lietuvos kultūros finansavimą skiriantys asmenys, ekspertai, tiek miesto taryba supranta tą svarbą ir tą tradiciją tęsiasi ir tikiuosi, kad tai bus ir kitais, ir dar kitais metais. Panevėžio dailės galerijoje keramikos simpozimo kūrinių paroda veiks iki lapkričio 4-osios. Vėliau jie bus eksponuojama Dusetų dailės galerijoje ir Biržų muziejuje Sėla.